FlawlessTracks.net. Vėl užstrigusi Vytauto ataka. Apsigina prieniškiai, kurių vietose Tomas Klimavičius. Pirmą kartą pasirodė rungtynėse Dzūkijos komandoje buvęs Latvijos. Geras perdavimas Egidijui. Pabaigos Tinsley, vienai sekundei likus atakuo. Prieš jį dvigubinama gynyba ir kamuolį vagė Bradley Tinsley. Žaibiška.
kuria progą ir... O dabar dar... Dar aukščiau kyla ir tie šeimininkai. Bradley Stinslis iš toli. Činsku. Jis dar kartą metą pro šalį. Žikiavičius. Ir...